Petras Cvirka. Prišvilptas velnias. Petro servos vaikas Vincelis dar tik pirmąsias kelnes nešiojo, o jo motina Marijona dar tik pirmuosius vargus ištekėjusi vargo. Vincelis jų pirmosios vestuvių nakties vaisius. Petras serva buvo 2 kartų senesnis už savo Marijoną. Pliku pakaušiu, kaip Švento Povilo, retais ūsais, trumpom rankom. Marijona už jo ištekėjo tik tėvų spiriama, nes serva turėjo gerą gabalą žemės ir tu be vargo savo amžių pragyvensi, sakė tėvai. Marijona jauna ir graži. Kitas Petro vietoj su Marijona jau gal 5 būtų pakrikštyje. Jis neskubėjo. Jei kas sakydavo, Petrai, gražią žmoną gavai. Petras, negražios ieškojau, darbininkės ieškojau. Nenuostabu, kad Marijona ražydavosi naktim lovoje, neužmigdama, apie mergystos dienas dūmodama. O dabar vaikas, vyras, namai. Jigi boba. Jei naktį šlamėdavo už lėkštų prūdų ir kvekendavo lankose mergos, ji neiškęsdavo ir apkabinusi lango palangę, pusę žydrios nakties prarimodavo. Taip, ji visų juokus pažindavo, visų juokus girdėdavo. Ir Ilgio Jono, Bronės Margulytės ir Stulgio Berno vinkšnos baritono, kuris pasiutiškai merginas bučiuot mokėjo. Dabargi greta jos vaikas, vyras. Lyg neatmainoma pareiga kažkieno jai užkabinta, lyg pantis ant kaklo užnertas. Ir pusę žydrios nakties prarimojusi, visų mergų juoką girdėjusi, ji turėdavo grįžti pas Petrą į lovą, kuris dvokė prakaitu ir kaip traktorius knarkė. Ilgi spalio mėnesio vakarai. Žvaigždžių nebematyt per diemedžio šakas. Reikia aust, reikia verpt per tuos ilgus širmus spalių vakarus. Nėr kada nei Marijonai atilsėt, per langą pažiūrėt. Aš negaliu su tavim miego migt, pasakė ji vieną vakarą nusirengdama. Petras serva pasislinko ant lovos briaunos. Vis vien negaliu. Kojas nors nusimazgotum, pasmirdęs kaip šeškas. Tu nori, kad aš kvepėčiau kaip cinamonas? Užsigeidė. Dvoki ir gana, kaip dvėseliena. Nosis suka. Kad tau smirda, tai neuostik. Kas tave prašo? Kas tave prašo? Prikaišėjo Marijona. Begėdi, aš pasiimu vaiką ir einu į kamarą gulti. Petras jau knarkė. Petrai, ir girdi. Sakau, einu į kamarą gulti. Žinokis, neškis ir tą bambalą. Marijona paėmė vaiką. Serva laisvai išsikryžiavo lovoj ir pūtė per ūsus sau. Juk jam nė negalvoj, kad Marijona jauna, kad ji naktų daug nenumiega. Jis tik retkarčiais prisiliesdavo prie jos. Ir tai tik atsitiktinai. Prisiliesdavo be glamonėjimų, be ceremonijų, be meilės žodžių, šiurkščiai, kaip gyvulys. Kamaroje Marijona priėjo prie lango ir išpindama kasas tyliai pravirko. Pati jaunystė ant jos skruostų, pats karštis jos galvoje. Atsegė liemenę ir sprūdo apvalainės krūtis. Standri ir kvepianti oda veržė elastingą kūną. Atsipalaidavo visai nuo marškinių. Vaikas prašnibždėjo lovoje. Marijona paėmė, prispaudė jį prie savo nuogo kūno ir palindo po patalais. Mama, kodėl tu be marškinių? Jis jau gerai kalbėjo. Kad blusos kanda su marškiniais. Vincelis užsigydė, kad ir jį nuvilktų, ir vis rėkė. Kanda, kanda, kanda. Kur?
Čia. Ji nuvilko vaikui marškinius. Vaikas įsikibo jos plaukus, prisispaudė prie krūtinės ir pradėjo motinai šnibždėti į ausį vaikiškus niekus. Ji mąstė ką kitą. Apžiojusi kandžiojo minkštą Vincelio ranką. Motiniškai. Jai buvo taip gera kandžioti vaiko ranką. Petras knarkė kitame gale. Marijona ilgai tą naktį neužmigo. Vartėsi, klostėsi, blaškėsi lovoje. Vaikas abiejų jų džiaugsmas, todėl ir išpaikintas, gudrybių išmokytas, išdykęs. Pro kamaros langą, tėvo kelnėm užkištą ir balanom užkryžiuotą, matėsi visas kaimas. Ir visų grinčių langai žiūrėjo vienas į kitą. Gale kaimo svirtis. Kieme ant virvės padžiauti marškiniai. Į marškinių drobę mušėsi saulėlydis ir rašė įvairiausias raudonas nesąmones. Lysvės suartos. Servos lysvės tiesiai suguldytos. Užmirštose ekėčiuose švilpė vėjas. Vėjas dvokė lapų dvėselieną ir žviegė kaip kiaulė, skerdžiama aštriausių visame kaime peiliu. Vincelis vis motina klausė, kodėl vėjas kvykia? Mama, kodėl raudonas pinkaus langas? Motina sėdėjo staklėse ir ten kaip kregždė šaudė juoda šaudyklė. Neknaibyk lango, paskutinį išmuši. Bene aš knaibau. O ką darai, paršiuk? Paduotų man verčiau šeivą. Pasiek, mama, pasaką, tai paduosiu. Matai, kad neturiu laiko. Langas ksinktelėjo. Vincelis išraudęs atšoko. Tai nenuorama. Ar tu neatsitrauksi? Sakau, paduok šeivą. Vincelis vilkosi tingiai per aslą. Paėmė šeivą, bet laikė rankoje ir nedavė motinai. Mama, ar paseksi? Duokš greičiau, nytį nutraukiau per tą šelmį. Vaikui uždaužė per nagus, iš kurių iškrito šeiva. Jis pilnom akim ašarų sugrįžo prie lango ir užsirankė ant suolo. Su koja pasuko ratelį, supainiojo siūlus ir nuo čia motina nuginė. Buvo pasiėmęs tėvo grąžtą ir jau begrėžęs suolą. Atėmė, bet nemušė. Pagaliau jis pradėjo iš visų jėgų švilpti molinę pipynę. Nustok, dar velnę prišauksi, kalbėjo motina. Aš jo nebijau. Švilpk tik švilpk, pamatysi, kaip pabaidys. Nusineš įsikišęs į maišą. Piemuo atbėgęs pasišildyti, iš užkrosnies Vincą mokė. Sakyk, tegul nešasi, kad jis nori. Tegul nešasi, kad jis nori, pasakė Vincelis. Ir vėl švilpė. Nustok, sakau, antai ateina tėvas, bus tau. Piemuo mokė. Sakyk, kas man tėvas? Kas man tas tėvas? Garsiai rėžė vaikas. Marijona iššoko iš staklių ir nusitvėrė piemenį. Begėdi, ar neįsilauk vaiką paiginęs, ar čia tavo vieta? Ir gnybė jam į ausį. Piemuo išdulkėjo, o paskum jį ir Vincelis. Paskum abu prisispaudė prie žiogrelių, švilpė iš visų jėgų. Švilpė net leipdami. Tėvui duok abiem į kailį, neturi kur dėtis. Kuodelį ištaršė, siūlų sunarpliojo, o tas senis mažai moko vis. Serva suskambino diržo sagtimi ir vaikai pasislėpė už kertės. Aš jums parodysiu, švilpukai. Kamaroje jis sapnavo velnę. Su ragais, su ilga uodega, su triraže šake, kaip peklinėje knygoje. Kiek kartų motinos rankom ieškojo, kiek kartų šaukė, tiek kartų lovą tuščią rado. Motina sėdėjo prie kamaros lango ir rimojo. Mama!
Miegok, juk aš čia. Mama, aš bijausi velnio. Marijona atgulė prie jo, bet kai jis sumerkė akis, ji vėl atėjo pas langą niūniuoti dainą apie putinų šakelę. Vėliau lyg pakilo vėjas, lyg sušlamėjo ir barbar į langą. Marijona pašoko ir uždengė paklodę langą. Kas čia? Tyliai paklausė. Ir nutilo bezdai ošia. Vincelis vėl pakėlė galvą. Tylėk, neverk. Vaikas pradėjo beveik garsiai bliauti. Aš bijau, mamyte, bijau. Verk tik verk, pamatysi, kai nusineš velnias, purtė jį. Aš bijau, man nereik, kabindamasis už motinos kaklo, bliovė Vincelis. Tuo tarpu vėl pabarškino. Tylėk, jei nenutilsi, atiduosiu velniui ir tegul nešasi. Motina atsistojo, apklojo vaiką. Palauk, aš užpjudinsiu velnę. Ji tik paklodė užsisupusi išlipo pro langą, vis sakydama. Uži, margiau, uži. Vaikas ir per anklodės kraštą viena akimi, drebėdamas pamatė, kai motino šešėlį susiliejo su kitu tokiu šešėliu ir dingo. Daug klausinėjo vaikas apie velnę motinos, o ji jam sakė, matai, nereikėjo švilpt, būtų jau užsinešęs tave, jei nebūčiau šuniu nupjudžiusi. Aš nešvilpsiu, mamyte, daugiau. Vincelis jau būtų velniai ir užmiršęs, jei ne pavasaris. Toks ankstyvas pavasaris. Marijona vėl barė vyrą. Nusibodo man per žiemą, šonus nugulėjau ant briaunos. Dieve, neduok su tokiu, atsigulo ir knarkia. Kas man galvoj? Nė vienos nakties jis nepakalbės, nepašnekins. Ar tau širdis skauda, ar tu liūdna, jam vis viena. Nepasidžiaugsi su tokiu kerplėša, tai jau molio vyras. Gale jo kojų susirangiusi barėsi Marijona. Tu nori, kad aš tau nugarą kasyčiau. Duok, pakasysiu. Eik sau, kalba kaip kvailas. Savo pasikasyk, knarklys. Ponia atsirado. Vis jai negerai, vis smirda, tai vis kojos juodos. Dirbtum kaip aš per dieną, kvepėtau ir mėšlas pradėtų. Ar aš nedirbu? Sakytum, laisva vaikštinėju. Tau reiktų žlugtą žlugint per dieną, pamatytum. Mainykiva darbais. Eik, kepk duoną, plauk baltinius, milš karves, nešiok vaiką. Mainykiva. Suark rytoj iki pusryčių dobilienos dryžių. Marijona palingavo galvą. Kiekvienas savo darbui skirtas, bet kad žmogus norėtum, būtų laiko ir kojos nusiplauti, ir galvą susišukuoti. Ką čia vapi? Nu ir negulėsiu su tavim. Gulk po lovą. Viduje trošku, o čia lyg tyčia smirsta dribsodamas. Eisiu į kamarą. Jie atsistojo, pasiėmė vaiką. Serva gulėjo, rankas atlaužęs. Jo kojos kyšojo iš po baltos anklodės. Didelės, gyslotos. Tarpupirščiuose pilna žemių. Petras neseniai tik grįžęs iš arimo. Todėl, kai jį peržengė kamaros slenkstį, Petras knarkė kaip po gerklę pjaunamas. Kamaros langas atviras. Iš prūdų kilo vaiskus vėjas, pilnas vos girdimo skambinimo. Vincelį ji 2 kartų šiltai užklojo, o save 2 kartų nuklojo ir rangėsi lovoje. Sudedant miegui akis, Marijona išgirdo už lango tyliai, lyg per sapną, kvatojant. Tai kvatojo gegužis, diemedžio šakose tupėdamas.
Kvatojo pavasaris. Ach, dūsavo ji ir negalėjo užmigti. Tik vaikas miegojo prie jos, ramiai. Vaikas staiga pabudo kažkieno stumtelėtas. Ir iš karto, mažas akis praplėšęs, pamatė daug rankų. Dvejos rankos, kurios buvo motinos rankas apkabinusios, storos, juodos, plaukuotos. Motinos rankos baltos baltutės, bet jas laikė ir gnaibė plaukuotos rankos. O jo kojos, nusvirusios per lovos kraštus, irgi buvo didelės, juodos ir plaukuotos. Jo marškiniai stori, o Marijonos balti balčiausi. Vaikas klyktelėjo kaip įgeltas. Ilgas, suvelta galva, pašoko ir paleido vieną motinos ranką. Vėliau jis įkando į abi rankas, lyg įkando į veidą keletą kartų garsiai ir stryktelėjo pro langą. Tik Marijona alsavo. Mama, mama! Ko taip rėki? Miegok. Mama, kas čia? Kur? Virpančiu balsu paklausė ji, dangstydamosi savo kūną. Ugi kur iššoko? Kas iššoko? Matyt, vaikeli sapnavai. Miegok. Ji pabučiavo jį ir prisispaudė. Ta kartą jos lūpos buvo nepaprastai karštos ir kūnas drebėjo. Vaikas kelis kartus krūpčiojo nakčia. Jis sapnavo velnią. Rytą, kieme betašančiam tėvui klumpes, žaisdamas skiedrom Vincelis kalbėjo. Tėte, ar tu matei velnią? Ne, vaikeli. O aš mačiau. Serva, betašydamas klumpes, kvatoti iš vaiko pradėjo. Vincelis papasakojo tėvui, kaip jis matė velnią kamaroje, kaip jis mamos rankas laižė ir kaip mama jo galvą glostė. Vėliau, kaip velnias pro langą iššoko. Aš daugiau nešvilpsiu, tėte. Ar velnias neateis, kad aš daugiau nešvilpsiu? Tėvas metė tašę stuobrį ir pradėjo taip skubiai po kiemą vaikščioti, kad Vincelis nespėjo paskum jį bėgioti. Kai vaikas suklupo ir pradėjo verkti koją užsigavęs, serva, lyg negirdėdamas nieko, vaikščiojo po platų kiemą, nusitvėręs žvilgantį kirvį. Marijona miegojo kamaroje, o Petras nė vienos nakties neužmigo. Jis atsikeldavo nakčia, išeidavo ir pasislėpdavo darželį. Naktys pilnos mėnulio. Jis girdėdavo net žingsnius ant vieškelio, tai ką negirdės savo kieme. Vieną naktį atsistojo kažkas prie kamaros lango. Pabarbeno. Serva prisėlino ir iškėlė kuolą. Ei, velnias! Ranka įsikibo palangės, suvirpėjo, susikraipė kūnas ir kniūbsčias nuvirto į žolę. Serva pasilenkė ir pažiūrėjo į dejuojantį snukį, iš kurio per baltų dantų eilę sunkėsi su putom kraujas. Ir tais baltais dantim jis plėšė, rovė su žemėm žolę, o nagais arė dirvoną. Jo kojos buvo plaukuotos, basos, kelnės atraitotos, matyt, per lankas brendant, gal per viso kaimo lankas. Paskum serva su kuolu pamaišė lange. Štai tau velnias. Eik, raudok. Štai kodėl tau mano kojų prakaitas smirdėjo. Marijona pakėlė galvą, baltą kaip balčiausiai drobė, į kurį nežymiai buvo įlieta kruvinų besiartinančio saulėtekio dėmių, ir nė žodžio neištarusi, klektelėjo vėl lovoje. Besiraitančio, kruvino, dantimis draskančio žolę velnio, ne velnio būta, o stulgio samdininko vinkšnos, kuris pasiutiškai puikiai bučiuot mergas mokėjo.